Gerą trečiadienį, brangūs krepšinio aistruoliai. Prienai jūsų ekrane, Prienų arena irgi netrukus bus čia ir kviečiame jūs į BetSafe LKL susitikimą. Prienų CBET, Utenos Juventus, antroji šio sezono komandų akistata. Gynyba, Gilvydas Biruta gerai skaito situaciją, atspėjo, kur Kariniauskas siūs kamuolį. Einaras Tubutis jau skuba į priekį, grūta kamuolį iš viršaus. Sušinskas. Ir tokį metimą metą Mindaugas Sušinskas, nepavyko sužaisti 2 prieš 2 su Gilvydu. Įsižaidė ne ką prasčiau nei sezono pradžioje. Vaitkaus dvitaškis. Gecevičius laisvas, štai taip Martynas Gecevičius tiesiog žudė Vilniaus ryto komandą. Karaliaus Mindaugo. Kariniauskas jaučia, kad gali atakuoti Dominiko Domarko, o Domarkas praleido. Gadiliausko, aišku, suprasti tokias situacijas labai sudėtinga, žaidžiant kur kas mažiau nei kiti komandos draugai. Dabar šiandien žaidžia daugiau nei įprasta. Greitas Juventus komandos išpolis, Ignas Vaitkus. Jis šiuo metu yra susižeidęs, o ir šiaip nuo traumų niekas neapdrausti. Na čia, aišku, jau viskas priklauso nuo komandos finansinės situacijos. Juve jau atkovoja 5 kamuolius puolime, o dabar Gecevičius be pražangos atiplėštas ir Gilvydas Biruta krau. Kariniauskas vienas prieš vieną žaidžia su Sargiūnu ir toliau vienas prieš vieną apsiginti. Domarko 2 prieš 2 ir labai sėkmingai laiku operatyviai ir efektyviai padvigubina gynybą Juventus tikrai, nors ir praleidžia daug košmarą. Sušinskas iki šiol dar neprametęs, neprameta ir dabar. Kaip gyvybės aparatas? Jau matėme Igną Sargiūną, Prienų komandos naujoką, o čia Žygimantas Skučas. Ir toliau terorizuoja. 3 prieš 1 puola Prieniškiai ir dėjimas iš viršaus, Einaras Tubutis. Nuo 2 garantuotų taškų savo komandą, Jokmino perdavimas Tubučiui, šis 2 taškai. Ir Juventus. Vienas tik atkovotas kamuolys, tačiau žiūrint tik kaip jis atrodo aikštelėje, vaizdelis yra kur kas geresnis, o jo Tomas Digbė. Kariniauskas nepavyko prieš tai, pavyksta dabar pro kairę pusę. Vaidas Kariniauskas ragina nugarą žaisti Jogminą prieš Martyną Gecevičių iš 3. Ir čia Vaidas Kariniauskas. Jo perdavimas ir Vaidas Čepukaitis iš viršaus. Perviršių jau įvykdė, pateko į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirtą. Martynas Gecevičius buvo viena to priežastis. Vaitkus Skučui. Ir Skučas taip pat šiandieną siautėje 23 taškai. Prieš 10 dienų su Dzūkija, kai jis pelnė 21 taško, Dybė 2 plus 1, ta plus 1 su Juventus komanda, nors ir rungtynės pralaimi. 105-91 Utenos Juventus komandos pergalė čia Prienuose netrukus.